uždėsime dabar daržoves. Daržovės jau sudėtos, dabar dedame sūrį. Sūris sudėtas, dabar dedame majonezo. Patepame ne. Šildysime ant viršaus ir orkaitė. Va, žuvies tortas, kaip aš sakau, suteptas, dabar dėsime toliau kepti. Dabar, kol viršus apkeps, aš nežinau, čia mums ir 20 minučių kokį praeis. Reikės pasižiūrėti, atidžiai. Nu kągi, baigia kepti žuvis, o kaip turi atrodyti apkepus. Ir kepiam šitiek daugiau negu 30 minučių.